Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby you're the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style. High heels off, I'm feeling alive. Oh my God, I feel it in the air. Telephone wires above, I'm sizzling like a snare. Honey, I'm on fire, I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby you're the best. I got the summertime sadness. So summertime sadness. Got the summertime sadness. Oh, oh, oh. I'm feeling electric tonight. Cruising down the coast, going by 99. Call my bell, baby, by my heavenly side. I know if I go, I'll die happy tonight. I got this summertime sadness. So summertime sadness. Got the summertime sadness. Oh, oh, oh. Ojej. Wow. Sveiki, Labas. Kuo tu vardu? esu Viltė. Viltė. Visai kitaip tave įsivaizdavau. Ir man šiaip silpnybė yra toks tembras kaip tavo. Ir atrodo, aš galėčiau tau ką papasakoti apie dainavimą žemų balsų, ypač kai jauti didžiulį jaudulį. Bet atrodė, kad kartais tai būna šitam projekte, kad ar jaudulys, ar nepatirtis, bet žmogus dainuoja, atrodo, tuos pačius du taktus. Tekstas keičiasi, nuotaika keičiasi dainoje, bet ne balse. Ir man tai labai pažįstama, aš irgi taip darydavau. Ir tada aš pradėjau žaisti su savo veido raumenim ir kaip pasakyti, vaikščioti po skirtingus prisiminimus savo galvoje, dainuojant vieną dainą. Ir aš pati turiu tokią dainą, kuri vadinasi Nusijuoksiu. Ir aš ją bandžiau įrašinėti. Ir jinai skambėjo panašiai, kaip tu dabar sudainavai šitą nuostabią Lanos Del Rey dainą. Ir tada liko viena diena iki pridavimo mano dainos. Ir aš sakau, aš negaliu klausytis, aš nenorėsiu gyvenime šitos savo versijos įsijungti. Ir aš supratau, ką man reikia padaryti. Nuvažiavau tiesiai į studiją ir iš pirmo teiko, be jokių pauzių, be pertraukų, įrašiau tą dainą šypsodamasi. Ir visiškai pakeitė, nes buvo tiesiog I got that summertime sadness. O aš dabar dainuoju I got that summertime sadness. Bet ta prasme, kad tu šypsaisi savo liūdesį, tu šypsaisi iš savo visko, ką tu jauti, nes tu dainuoji, nes tu esi gyva. Ir man tiesiog šypsena kartais padeda atrakinti dainą. Gal keistas patarimas, kai daina melancholiška, bet pabandyk paeksperimentuoti su paradoksais dainoje. Ačiū labai. Na, žinokit, kolektyvas, aš svarstau, bet bijau biškį paskubėti. Viltė, aš labai noriu tavęs paklausti, kas verda tavo viduje dabar čia stovint? Iš tikrųjų, jaučiuosi labai rami, labai keistai rami. Aš padariau tai, ką tuo metu galėjau geriausia. Ir labai džiaugiuosi, kad galiu su jumis pabendrauti, kad turiu galimybę. Tai iš tikrųjų jaučiuosi rami, iš tikrųjų. Papasakok apie save daugiau. Ką žinau, man 18 metų, esu iš Molėtų, pabaigiau mokyklą, ką tik. Neįdomu, pasakok, kuo gyveni geriau. Kuo gyvenu muziką, kurio dainą stengiuosi kurti ir su grupe, ir viena, ir koncertuojam, ir groju, mokausi groti pianinu. Tai tiesiog vis tiek viskas verda apie muziką. Taip pat poeziją rašau, tai kaip ir tos žodžius dainoms.
Atrodai labai iš tikrųjų svajinga asmenybė ir aš labai laukiu išgirsti tavo kūrybos ir kaip tu išgyveni ją, kad mes patikėtume ją, nes galbūt šiandien nepavyko patikėti šitą Lanos Del Rey daina, bet žiūrėsim, ką tu nuveiksi gyvenime ir tikiu, kad nuveiksi labai daug. Ačiū, kad atėjai. Ačiū labai. Ačiū tam. Ačiū. Ate, Viltė. Kas kaimėtų? Nespėjai pamatyti visų pasirodymų? Nenusimink. Visus jos rasi Lietuvos balso YouTube kanale.